Dešimtuką atidaro Nevėžio tandemas Matulis ir Tamulis. Iš Lekūno tritaškio gavosi nulis, o Justo dėjimas irgi gerulis. Rašo bloką Matulis, dėjimas iš viršaus, kurį atlieka Tamulis. Dešimtuke vietą surado ir Žalgirio arbaletas Artūras Milaknis. Šarūnas Jasikevičius dėl to niekiek nesiginčia. Priemas prie išmesti kamuolį ir metimas yra tikslus. Loja Šarūnas Jasikevičius savo auklėtiniams. Aštuntoje vietoje apie save primena ir žalgirietis Dy Bostas. Viduryje baltos dienos prie daugybės akių tiesiog gatvėje apiplėštas Neptūnas ir smagus Bosto dėjimukas. Bostas, jo dėjimas iš viršaus. Kauno Žalgirio komandos mažylis dar ir pasismakina prieš vietinių sirgalių publiką. Septintąją poziciją griebia kultinis šiauliečių duetas Donatas Abeckis ir Laurynas Birutis. Šis vaizdelis jau tampa įprastas. Skirtingas rinktinės, o čia Laurynas Birutis. Pirmasis įspūdingas skrydis Donatas Abeckis. Šeštoje vietoje ant Juventus krepšio karstosi Martynas Echodas. Prie jo skrydžių jau irgi spėjome įprasti. Echoda! Jo galinkas dėjimas iš viršaus tikrinamas ir tvirtai prisuktas lankas prie rentos. Taip, bandė nuraškyti lanką. Dešimtuko viduryje sportinį pyktį kibirais pilsto Edgaras Želionis. Trevisas Petersonas čia, tik lyg tarp kitko. Ir Želioj, koksai galingas Edgaras Želionio dėjimas iš viršaus. Rodos sužvėrėjo ir Edgaras Želionis. Šitame dėjime yra daugiau negu du taškai. Šitame dėjime yra noras nugalėti ir noras būti čia. Ketvirtoje vietoje senų įpročių neatsisako Sabeckis ir Birutis. Šiaulių jaunimėlis gimęs skraidyti ir šliaužyti nemėgsta. Krepšio užmeta kamuolį Laurynui Biručiui ir mes jau antrasyk. Matome šiokį tokį dežavų čia Šiaulių arenoje. Trečioje vietoje lapkričio mėnesio LKL gigantas Viačeslavas Bobrovas. Išvelniai žino, kur kamuolį jam pakabino Trevonas Hjūzas, o visa tai virto tikra turo pošmina. Hjūzas! Kabina kamuolį Viačeslavui Bobrovui. Vice gražiausių vaizdelių lapkritį pripažintas Roko Duranto Giedraičio prasiveržimas, kurio stabdyti nesiryštų net kelių policija. Traukitės iš kelio, Rokas piktas. Giedraičis, koks dėjimas, viena ranka. Visa Juventus komandos gynyba tik stebėjo iš šalies tokį Giedraičio pasirodymą. Wow, jie labai geras derinys, rodo. Na, o gražiausias mėnesio epizodas atitenka Utenos Juventus ekstrasensui Laronui Dendžiui. Galingas Karolio Guščiko dėjimas, bet svarbiausia, vienas gražiausių šio sezono perdavimų. Laronas Dendi, koks perdavimas! Įspūdinga ataka, Laronas Dendi sužaidė lyg Arvydas Sabonis, geriausiais laikais Portlando komandoje. Saboniškas perdavimas ir Karolis Guščikas su mėsomis grūdo kamuolį iš viršaus, sakyčiau, būt vienas gražiausių. Visi gražiausi LKL epizodai tik LKL Instagram'e.